Nors antradienį buvo švenčiama Marijos paukojimo šventė ir popiežius Pranciškus Šventosios Mortos koplyčioje antradienio rytą aukojo šios šventės mišias, homilijoje jis dar sugrįžo prie pirmadienio mišių liturgijoje skaitytos Makabėjų knygos ištraukos, pasakojančios apie Aleksandro Makedoniečio sukurtos didžiulės valstybės persekiojimus ir kultūrinę kolonizaciją nukreiptą prie žydų tautą. Kultūrinė ir ideologinė kolonizacija tai užmojus viską suvienodinti, panaikinti visus skirtumus. Ji netoleruoja Dievo tautos papročių ir religijos, visus verčia perimti naujus pagoniškus, supasaulėjusius papročius. Tokių pavyzdžių turime ir mums artimesniais laikais, gana prisiminti praėjusio šimtmečio genocidus. Le colonizzazioni ideologiche e culturali soltanto guardano il presente, rinnegano il passato e non guardano il futuro. Ideologinė ir kultūrinė kolonizacija mato tik tai, kas yra šiandien, atmeta praeitį ir nežiūri į ateitį, mato tik dabartį, dėl to negali nieko pažadėti. Visų suvienodinimas ir skirtingumų panaikinimas yra sunki nuodėmė ir piktžodžiavimas Dievui Kūrėjui. Kultūrinė ir ideologinė kolonizacija yra nusikaltimas Dievui, nes siekiama sujaukti jo sukurtą tvarką. Daug kartų taip yra buvę istorijoje ir prieš tai tai yra tik vienas vaistas, liudijimas, tai yra kankinystė. Si pecca contro Dio creatore, perché ci vuole cambiare la creazione come l'ha fatta lui. E contro questo fatto che a lungo della storia è accaduto tante volte, soltanto c'è una medicina, la testimonianza, cioè il martirio.